Labas vakaras, mėlyjei. Kviečiame jūs žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šiandieną žiniose matysite. Netikras pavojus. Šį kartą trys ugnegesių gelbėtojų ekipažai į jaunimo gatvę skubėjo tik pamatyti prisvilusio ir rūkstančio puodo. Kol kas nuo gruodžio pirmos dienos registruoti tik 5 Raseinių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos išvažiavimai. Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazija aktyviai skatina savo mokinių skaitimą. Šį kartą šį ugdymo įstaigą kviečia paukoti mokyklai knygą, dalyvauja šalies prezidentės paskelbtoje akcijoje Knygų kalėdos. Žemaičio aikštėje įžiebta mūsų miesto eglė. Vakar miesto gyventojai per pietų pertrauką išsiruošė iš darbo vietų, šiurpo nuo kaukiančių ugniagesių gelbėtojų automobilių sirenų. Jaunimo gatvėje esantį daugiabutį vyko net 3 garsinius signalus įsijungę automobiliai, nejaukaigi pranešta apie gaisrą daugiabutyje. Tačiau priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininkas mus informavo, kad liepsnos, tai yra gaisro, nebuvo. Tik dūmai ir kvapas. Tiesiog prisvilo šeimininkai puodas. Nuo kaimynai pamatė dūmus ir užuodė kvapą, iškvietė priešgaisrinę gelbėjimo tarnybą. Šį kartą gelbėti ir gaisrinti gaisro nereikėjo, tačiau priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos viršininkas Eugenijus Šeduikis mūsų žiūrovams prašė priminti, būkite atsargūs. Nepalikite ugnies be priežiūros, stebėkite ir reguliariai valykite kaminus. Per pirmąjį šio mėnesio ketvirtį Raseinių priešgaisrinio gelbėjimo tarnyba reagavo į 5 iškvietimus. Vienas iš jų buvo nepagrįstas. Na, pasak vadovo, mūsų rajone pagal gaisrų skaičių, ko gero, rekordininkų galima vadinti Gilių kaimą. Jau galima sakyti, eilinį gaisrą Raseiniškių ugniagesiai įvyko ir gruodžio 2 dieną. Užsiliepsnojo Giliškių ūkinio pastato stogas, supleškėjo 70 kvadratinių metrų stogo ir 2 tonos šieno. Socialinės rizikos šeima, kaip spėjimo, pati sukėlė gaisrą. Šeštadienį miesto centre įžiebta naujų rūbų papuošta mūsų miesto eglutė. Prieš keletą dienų į Žemaičio aikštę atkeliavusi žaliaskarė šiemet papuošta beveik 10 000 litų kainavusiomis pašmenomis. Šiemet eglutės įžiebimo šventės vairas patikėtas Kelmės mažojo teatro aktoriams. Jau lapkričio pabaigoje savivaldybės internetiname tinklapyje pasirodė informacija, padovano knygą Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazijai. Šios švietimo įstaigos direktorė Janina Jesulienė bus informavo, kad jų gimnazija jau eilę metų skatina moksleivių norą skaityti. Tad dalyvavimas tokio pobūdžio akcijose jiems nėra naujiena. Šios ugdymo įstaigos bibliotekos darbuotoja šalies prezidentės remiamos akcijos koordinatorė Raseinių kraštui. Kadangi aš dalyvavau tokiuose kursuose mokyklų bibliotekininkų darbuotojų kompetencijos ugdymo plėtotės centre ir mūsų koordinatorė Daina Karlonaitė pasiūlė užsiregistruoti visiems ir aš panorau ir užsiregistravau. Ir mokyklom buvo išsintinėta ir jos visos irgi panoro dalyvauti šitoje akcijoje. Bet tokios akcijos vyksta pas mus mokyklose, ne tik mūsų gimnazijoje, bet ir viso rajono, ne pirmi metai. Mes darom ne tik kalėdinės, ir knygų mugės įvairios, ir mūsų gimnazijos biblioteka taip pat nusprendė sudalyvauti šitoje akcijoje. Ir žmonės, mokiniai, mokytojai noriai dovanoja knygas ir įdėjom į rajono ir spaudą žinutes. Ir mes, kaip sugalvojom dalyvauti, pirmiausiai nusprendėm sukurti tokį lipduką, nes buvo pasiūlyta, kad gali kiekviena mokykla įklijuoti į knygą tam skirtą lipduką. Ir mūsų gimnazijos buvęs mokinys Gytis Jonaitis sukūrė šitą tokį lipduką ir mes klijuojam į tas knygas ir pateikėm knygynams, jeigu žmonės atsilieps. Ir skatinam, kviečiam buvusius mokinius, verslininkus, savivaldybės tarybos narius. Gal ne tik aš kaip savo gimnazijos bibliotekai, bet ir viso rajono, kad atsilieptų ir padovanotų bent po vieną knygą savo mokyklai, kaip ir prezidentė kvietė. Kalbant apie knygas, kiek man teko domėtis, vis dėlto, tai jūs prašote ne bet kokių knygų. Ten yra sąrašiukas, ar vis dėlto yra tie lyriniai nukreipimai ir galima ne tik tai tą naują knygą atnešti, ar ne tik tą, kuri sąraše nurodyt. Taip, tie nukreipimai yra, nes kaip ir
mokiniai ir tėveliai teiraujasi, žmonės neįperka knygų naujų. Mes kvietėme, kad padovanotų perskaitytą savo knygą. Aišku, prezidentė turėjo galvoje, kad naujas 2 metų senumo, bet žmonės neįperka knygų. Tai mes priimame ir senesnės knygas, ir tikrai su džiaugsmu yra ir senų knygų, kurių neturime. O šitie sąrašai, tai daugiau kaip 1000 mokyklų dalyvavo šito sąrašo sudarime. Ir kiekvienai mokyklai iš to sąrašo gal reikia visiškai skirtingų knygų. Gal kas neįrašė, gal pamiršom tada. O dabar mes priimam tikrai ir nenaujas knygas, kurios mums reikalingos. Mes žinom, kokių mums reikia, bet jeigu atneša žmogus ir nori padovanoti, bet ne tik, kad neturi kur padėti, kad išsivalytų lentynas, bet jos, kad būtų mums reikalingos. Kalbant apie skaitymą, na, vis dažniau pasigirsta tokių pasisakymų, kad ypatingai jaunimas, ar ne, mažiau skaito, jie yra interneto pasaulio vartotojai. Tai ar tai yra tiesa, ar vis dėlto dar ta kvepianti, šiuranti knyga, puslapiai dar traukia jaunimą? Galiu pasakyti, kad traukia, tik tai gaila, kad tikrai nėra tų naujų knygų. Visi nori skaityti naujas, ką tik iš leidyklos, kvepiančias knygas, jos yra patrauklesnės, bet yra ir privalomos literatūros sąrašas, rekomenduojamos literatūros sąrašas ir mokiniai niekur nepabėgs, jie turi skaityti, nes reikia ir egzaminam ruoštis, ir gimnazistam, ir mažesniems vaikams. Taip kad kompiuteris ir mūsų gimnazijoje vis tiek dar neišstumė knygos. Ar per ekonominį sunkmetį labai smarkiai yra sumažėjęs bibliotekų finansavimas? Būtent ar mokykla dar leidžia savo įsigyti tų pačių naujausių knygų? Labai džiugu, kad mūsų gimnazijoje, kad gimnazijos direktorė skiria tam pinigų, bet yra mažokai, viskas sumažinta. Šiemet mes įsigijom tikrai nedaug knygų, bet buvo prieš 2 metus, tai buvo galimybė, tai mes įsigijom knygų net už 6000 litų. O šiaip tikrai viskas, finansavimas mažėja ir negali mokykla leisti savo bibliotekai skirti daug pinigų. Aš kaip kreipiausi į knyginus, ar priimsit mūsų šitas akcijos taisyklės, kad knyginas nedalyvauja, nėra Pegaso tinklo ar kažkokio tinklo nariai, tai sakė, sakykit, kokios jūs norit knygos. Ir tą pačią dieną, kai aš kreipiausi, man Žiburio knyginas padovanojo knygą, kurią aš norėjau. Ir kadangi kaip tik buvo mokiniam labai reikalinga ne laisvalaikiui, bet pamokoms skaityti Marcinkevičių ir Marcinkevičiaus. Turim kelias knygas, o jų reikia, tai ir man padovanojo va šitą knygą iš karto pati pirma šitoje akcijoje knyga. Patys mūsų krašto knygynai. Aš į knyginą, kai nuėjau, tai man va knyginė, sakė, mes mielai sutinkam dalyvauti va šitoje akcijoje ir kreipkitės ir sakė, palikit savo lipdukus ir kai atėjo žmonės rinktis knygų, mes parekomenduosim ir iš sąrašo, ir be sąrašo, ir pasiūlysim. Ir tikrai labai džiugu, kad Raseiniuose knyginai nori prisidėti prie šitos akcijos. Raseiniškiai, ar jau laukiate artėjančių švenčių? Ar pasipuošėte savo namus? Šį šeštadienį mūsų miesto Žemaičių aikštėje jau įžiebta ši graži, didžiulė, žaliaskarė eglė. Mūsų miestas jau pasipuošė ir laukia artėjančių švenčių. Na, o mes išėjome gatvės paklausti, ar Raseiniškiai jau taip pat laukia ir ar jau pasipuošė savo namučius. Ar jau pasipuošėt namučius, ar jau laukiate švenčių? Laukiu. Ar pasipuošėt namus? Nu, dar ne visai. O kada planuojate puošti? Turbūt, kad sekančią savaitę. O sakykite, jūs, kaip suprantu, ne taip kaip visi, kad eglutė ir viską pasipuošia kūčių vakarą. Tai jūs ne iš tų žmonių, kurie laukia kūčių vakaro anksčiau puošia? Ne, puošiam anksčiau. Taip, puošiam anksčiau. O jūs, sakykite, nelaukiate taip kūčių vakaro, kai visi žmonės kartais kūčių? Laukiam. Bet ta prasme, kad papuošti namus, nes kiti puošiate kūčių vakarą, tokia tradicija. Daugia būti gyvenam, mes puošiami langus ir laiptinės puošiam. Dar ne. O kada puošite? Nu jau šią savaitę turbūt gale pradėsim. Bet jūs nelaukite kūčių vakaro, kaip kiti, kad tik kūčių vakaro pasipuošia? Šiaip pagrindė visat laukdavau, bet šį kartą kažkaip nežinau. Tai būtinai. Jau pasipuošėte? Jo. Ir kiekvienais metais jūs nelaukite kūčių vakaro, puošėte anksčiau, kiek suprantu namus? Ne, anksčiau, kaip aglė įžiebė, tai primesiu papuščiu. Ar jau pasipuošėte namučius artėjančioms šventėms? Taip.
Nelaukite kučių vakaro, kaip suprantu, počiate anksčiau. Nu, ką aš žinau, nu, girliandas tos eglutė pakabino, viskas plasmasinė. O tai kaip? Anukiukų daug turiu. Į mažiukų, į didelių. Jie anukiukai patys papuošia eglę. Tai nelaukite kučių vakaro, kaip kiti, kad tradiciškai. Nu, čia laukti jo eglę mieste reikia į namuose. Nu, tai dar nepasipuošiu, bet pasipuošiu. O kada planuojate puošti? Kada planuoju? Kada laiką turėsi turbūt. Nu, dar ne. O kada planuojate? Artimiausiai metu, kitą savaitę galbūt. Pasipuošėm, laukiame. Sakykite, ar laikotės visų tradicijų kučių vakaro, kalėdų rytą? Laikomės. Pernai laikėmės. Šiemet žiūrėsim, turbūt irgi laikysimės. Taip tai visumoj, gal tų 12 patiekalų taip jau nebūna, bet jau arti to. Taip, laikomės. Visada laikotės? Jo. Nu, kalėdų, kūčių tradicija visada laikau, kaip tėvai nuo mažens mokina. Silkę valgyt, žuvį, dabar vyrs neduot valgyt, daržovės liep. O sakykite, kokiais nors ritualai, žaidimais tokiais užsiimate kūčių vakarą, sako, stebuklų metas. Kai tai užsijėm, bet jau man tai jau aš tik džiaugiuos, kad tik pasidėt gaučiu. O taip, glikę padarom, kad galėtų tą dirbtiną, kad galėtų per vidurį, kada nukiukai galėtų pašokti aplinkui. Nu, taip, stengiamės, kiek išeina. O kokiais nors ritualais, žaidimais užsimanėte, tam šiaudas traukti, tai adyti? Taip jau, čia tradicija jūsų taip? Jau, čia tradicija vyksta. Nu, visaip, čia tokias tradicijas. Ir šiaudą traukiam kitą kartą. Kai būna anūkai, o jau mažesni, tai ten jau išaudus trauka ir visokius raštus rašinėja, kiša po pagalvę ir te vardus ir, nu, tokia tradicija. Taip, laikomės, visą šeimą renkamės. O kučių vakarą užsiminėjate gal kokiais burtais, ritualais, šiaudų traukimais? Jau nebe tas amžys. O anūkai vaikais? Nu, anūkai tai jo, aišku. O kalėdinės dovanėlės, sakykite, ar kučių vakarą kalėdų rytą? Kūčių vakarą, kai susirenkam prie eglutės, visi žiūri. Kalėdų rytą. Kalėdų rytą. Visi žiūri po eglę, kas yra. Į per kūčias. Kūčių vakarą, nu tai ant kalėdų nuo naktį. Kūčių naktį, žodžiu. Kūčių vakarą. Ir taip jau tradiciškai visą laiką. Na, kad taip išina. Smagiau. Kalėdų rytą ar kūčių? Kalėdų rytą. Taip jau padedate jau viską. Nu, jau kai nemato. Senelio šiau įtarimai kyla dėl to senelio. Paskutiniu metu. Kūčių vakarą po vakarienės iš karto. O dovanėliam kada keičiatės? Kūčių vakarą, kalėdų rytą? Taip, kūčių vakarą. Kalėdų rytą jau dovanėlės visiems į dideliem, į mažiukam. Mažiukam tai svarbiausia, kad saldainių būtų. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums norėjome parodyti šį kartą. Nepamirškite mūsų ir rytoj lygiai 18:00.